Sveika, Laura. Šiandien kalbėjau su Kristina ir Valentinu. Šį vakar jie žada ateiti pas mane į svečius. Žiūrėsime krepšinio varžybas. Gal ir tu norėtum ateiti? Idėja nebloga. Kada renkatės? Norėčiau ir aš kartu su jumis žiūrėti krepšinį. Planuojame rinktis apie 7 valandą, o varžybos prasidės 8. Gerai, ateisiu ir aš. Dievinu krepšinį. Norėčiau kada nors nuvykti į Vilnių ir pamatyti varžybas gyvai. Taip, būtų šaunu. O aš norėčiau nuvažiuoti į Angliją ir pasižiūrėti futbolo varžybas. Futbolas? Na, nežinau. Man jis nelabai patinka. Manau, kad šį žaidimą yra stebėti nuobodu. 20 vyrukų 2 valandas laksto paskui kamuolį. Nuobodus, monotoniškas žaidimas. Man tenisas labiau patinka. Mano galva, jis yra įdomesnis ir rimtesnis sportas nei futbolas. O Rafaelis Nadalis, jis nuostabus žaidėjas. Aš esu jo gerbėjas. Aš taip pat mėgstu tenisą, bet tai juk dvi skirtingos sporto šakos. Jos savaip įdomios. Sutinku su tavimi. Kaip sakoma, dėl skonio nesiginčijama. Žinoma, sutinku su tavim. Beje, turiu draugą, kuris yra teniso treneris. Gal norėtum nueiti, kada nors pažaisti tenisą? Žinoma, kad norėčiau. Eikime, nors ir rytoj. Gerai, tuomet rytoj paskambinsiu savo draugui ir paklausiu, kada bus laisva salė. Labai gerai, tai aš jau bėgsiu. Pasimatysime vakare. Gerai, gal reikėtų ką nors atsinešti? Nežinau, atsinešk tai, ką mėgsti. Atsineš kokių nors užkandžių, pavyzdžiui, keptos duonos ar traškučių. Taip ir padarysiu, iki Jonai.